Labas vakaras, mėly krepšinio įstruoliai. Palašovų. Tuo labiau, kad gynyboje po krepšių. Trevonas Giūzas, jo metimas ir pirmieji. Aukštikalnis. Vėl Žygimantas Kučas, Martynas Varnas prieš jį. Čia aukštikalnis, metai iš trijų taškų zonos. Čia ima. Aišku, tokį žaidėją kaip Juškevičius kompensuoti apskritai yra. Vargu ar įmanoma. Jau minėjau, reikėjo prieš Juventus 7 taškais. Dar šis Lavrinovičius ir jis pataiko iš trijų taškų zonos. Net menkiausių iliuzijų. Pakovoti, ne tik atlaimėti, bet pakovoti su Lietkabeliu. Taiklė ranka turi šis puolėjas ir tą pademonstruoja Kšištofas Lavrinovičius. Penelyk laisvas. Kad taiklių dvitaškių 73%. Aišku, daugiausiai tų metimų iš pokrepšio. Petrauskas auklės savo žaidėjus, atsiliekančius 15 taškus skirtumų. Williamsas, Lukas Aukštikalnis, Žygimantas Skučas. Ir jis pataiko iš trijų taškų zonos. Svečiai. Varnas visiškai laisvas, 3 taškai krepšyje. 3 komandos galimai turės po 9 pergalės ir 15 pralaimėjimų. Greitas, gražus išpolis Martynas Varnas ir sezoną daug kas kalbėjo apie tai, jog Šiauliams bus vargo kovojant dėl vietos atkrintamosiuose. Tai... Nurūko kroatas. Ausijas, oi, 2 taškai ir pražanga, gražus epizodas. Arturas Ausijas šiek tiek atsistumė Gintą Leonavičių, dabar meta iš 3 taškų zonos ir pataiko Arturas Ausijas. Ir tuos du kelnius Gediminas Petrauskas galės prakeikti, jeigu niekas nesikeis, nei kito Balašovas. Dabar Simas Jasaitis prilipė prie jo, na dabar jau jį prižiūrėti reikia labai. Olisevičius irgi gali pataikyti, 3 taškai krepšyje, prieš jį Nikita Balašovas. Čia lieka laisvas Aukštikalnis ir paskutinė atakai skirto laiko. Sekundė, 95-85 toks galutinis rungtynių rezultatas.